Visi tikriausiai pastebėjome, kad kartais pinigai iš mūsų kišenių tiesiog dingsta ir jų nebelieka tada, kai mums labiausiai jų reikia. Kai pinigų turime, net nesusimastome, kur juos išleidžiame. Jie kaip vanduo iš keuro indo tiesiog išteka į visas puses. Tad kaip suvaldyti savo pinigus, kad jų nepritrūktų? Reikia rasti savo pinigų indo skyles. Tai galime padaryti visą savo išlaidą žymėdami į išlaidų dienoraštį, asmeninį biudžetą, kurį galime pildyti kasdien, kas savaitę ar kitų periodiškumų. Svarbu suprasti, kad viskam pinigų neužteks, tad visas savo išlaidas reikia suskirstyti pagal svarbą į būtinas, tokias kaip maistas, apranga, būstas ir netokias svarbes antraeilės, tai įvairios pramogos, saldumynai, apsilankimai kavinėse. Kai žinome, kur pinigus išleidžiame, kiekvienas skylė yra nesunku užkimšti kamščiu ar įtaisyti čiaupą. Pažiūrėkime, kaip tai veikia. Susipažinkite su Karoliu. Kartą per mėnesį Karolio draugai eina žaisti boulingą ir kviečiasi jį eiti kartu. Tačiau pinigai, kuriuos jis gauna iš tėvų, jau būna pasibaigę ir boulingo jam tenka atsisakyti. Norėdamas įsiaiškinti, kur taip greitai dingsta 50 litų, jis kiekvieną dieną pradėjo rašyti savo visas išlaidas. Po savaitės jis pamatė, kad 25 litus išleidžia kiekvieną dieną valgydamas pietus valgykloje, 10 litų jam kainuoja savaitinis abonementas sporto klube, o 15 litų jis išleidžia šokoladukams ir traškučiams. Savo išlaidas Karolis suskirstė į būtinas ir antraeiles. Prie būtinųjų priskyrė pietus ir sporto klubą, o visa kita prie antraeilių. Karolis nusprendė, kad saldumynų ir traškučių jis gali atsisakyti. Taigi per savaitę jam lieka 15, o per mėnesį net 60 litų. Iš jų 30 litų jis paskyrė papildomoms išlaidoms, tokioms kaip boulingas, šventės, dovanos, o 30 litų kiekvieną mėnesį atideda santaupoms, už kurias vasarą vyks į festivalį. Nebeleisdamas pinigų nebūtiniems dalykams, Karolis sutaupo papildomų pinigų ir jam nereikia atsisakyti draugų pasiūlymų. Taigi suvaldyti savo pinigus visiškai paprasta. Pradėk rašyti savo išlaidas išlaidų dienoraštyje. Nuspręs, kam leisti pinigus būtina, o kam ne, ir atsisakyk nebūtinų išlaidų, taupydamas tam, ko iš tiesų tau reikia. Mokėti valdyti pinigus yra labai svarbu visose tavo gyvenimo etapuose. Tik tinkamai valdydamas savo pinigus, patenkinsi savo poreikius ir galėsi gyvendinti savo svajones.